Sveiki, mėly draugai. Grįžtame prie partijų apžvalgos, kurios dalyvauja šiuose rinkimuose dėl valdžios dalybų. Nežinau, ar tikrai visas spėsiu apžvelgti, nes darbų yra begalės, na, bet kiek paimsime, tiek paimsime. Šeštoje vietoje yra toks judėjimas, kuris vadinasi Regionų partija. Ir nors kai kurie pašipinėja, kad toks pavadinimas yra analogiškas, kai Ukraina valdė irgi Regionų partiją su Janukovyčium prieš akiją, bet aišku, jie nieko to bendro neturi, tiesiog toks yra jų pavadinimas. Pats judėjimas įsikūrė 2018 m. balandžio 12 dieną, tada jį kūrė dar Gediminas Kirkilas ir tada jie vadinosi ne Regionų partija, bet Lietuvos socialdemokratų darbo partija, jeigu tiksliai ištariau. Tai tie vadinamieji bebrai, kurie buvo atskilę nuo socialdemokratų partijos, kai jos pirmininku tapo Gintautas Paluckas. Dalis jų po to grįžo į tą partiją, dalis jų ten liko po Kirkilo, vėliau tas Kirkilas perdavė Pinskui vadovavimą ir jie tapo Regionų partija. Tai iš esmės yra dalinai atskilę nuo socialdemokratų, dalis perbėgusių darbiečių, dalis šiai visokiausia yra. Ši pati partija iš tikrųjų yra kaip ir tos Skvernelio partija ir jie yra apie nieką. Jis neturi dar iškios savo konkrečios savo skripties, ideologijos. Tiesiog tai yra partija, kuri subėgo iš visų kitų partijų žmonės, kurie ten nerado kažkur savo vietos, subėgo į tą partiją ir jie dabar bando kažką iš jos pagaminti. Iš esmės ta partija dažniausiai žinoma ir siejama pagal Pinskų šeimynos pavardę. Ir šiame sąraše, kai mes matome, Jonas Pinskus eina pirmojo sąrašo numeriu, o Pinskuvienė eina 141 sąrašo numeriu, tikėtinai, aišku, jis reitingos aukščiau, bet jos pati prioritetas yra ne šie rinkimai, jos prioritetas yra likti toliau pas save Širvintose merė. Jinai buvo išrinkta pakankamai aukštai šitose rinkimuose. Na, pačiai partijai daug labai žinomų žmonių per daug nėra, aišku, kelis mes aptarsim, kelis paminėsim, kurios tikrai, manau, daugelis gali žinoti, bet šiaip dauguma pavardžių visiškai nieko nesako. Na, galima paminėti svarbiausius tokius naujus žinomus, kuriam žinomi, tai yra eina penktų sąrašų numerių Zenonas Vaigauskas, ilgametis vyriausios rinkimų komisijos pirmininkas, jis ten valdė tą rinkimų komisiją daugiau negu 20 metų, ir tikrai, kas susidūrė su rinkimais, puikiai žino Zenoną Vaigauską. Jo žmogus jau amžiuje yra, na, bet jis dar nori sudalyvauti politikoje. Savo metu buvo TSKP partijos narys iki 91 metų, po to Lietuvos demokratinė darbo partija ir dabar Regionų partija nuo 20-ųjų iki dabar. Labai tokia įdomi asmenybė, iš tikrųjų. Ir bus įdomu pasižiūrėti, kaip jiems seksis, ar pateks į Seimą, ar nepateks. Aišku, ten šiuo nieko gero nėra, žemės referendumo metu, kaip Žaltys lydinėjo, na, bet bent jau nenukanalizavo to referendumo, nors tiek iš jo gerai. Toliau, tarkytas kandidatas yra toks Zenonas Streikus, eina 7 sąrašo numeriu. Verta atkreipti dėmesį jo narystės partijose. Žiūrėkite, jisai nuo 10 iki 16 metų priklausė Lietuvos socialdemokratų partijai, po to nuo 16 iki 20 valstiečių žaliųjų, po to nuo 20 iki 24 skvernelininkų demokratų partijai, ir dabar nuo 24 iki Lietuvos regionų partijai. Ir šitas žmogus, beje, Seimo narys yra nuo 16 metų, jis labai puikiai užuodžia, į kurią partiją reikia įstoti, kad galėtų gauti savo kažkokius didesnius dividendus. Tokie va žmonės, jau beje, nemažai yra Lietuvos politikoje, jie neturi kažkokių tvirtų idėjinių principų, jie eina ten, kuriems yra didesnės galimybės patekti į Seimą ir padaryti, na, kažkokią vienokią ir kitokią politinę karjerą. Na, ganėtinai britku žiūrėti tokius politinius pabėgėlius, bet tokių dėja Lietuvoje yra pakankamai daug. Žmogus jau irgi apie 70 metų galėtų eiti jau savo anūkai susiminėti, bet jis laksto per partijas ieškodamas galimybės dar. Nu, tikras oportunizmas, galimybininkai tokie. Na ir daug apžinomo žmogus Kristupas Augustas Krivickas. Jisai buvo tautininkų partijų, dabar kažkodėl tai regionų partijų atsirado. Ir jisai bandys, aišku, irgi savo laimės Seimo rinkimas, jo sąrašo numeris 11, jinai ir vienmandatinėje. Be abejo, yra labai toks specifinis žmogus, daugelį atvejų neadekvatus, kai prasidėjo tas karas kartu su Puteikiu, jie ten sudarinėjo sąrašus nepatikimų žmonių, rusofobas, ganėtinai sunkai psichologiškai prognozuojamo žmogus, tai tikrai jokiais būdais negalima, kad tokie atsirastų Seime. Na ir eina dar toks įdomus žmogus, vardas pavardė Giedrius Gustas, bet aš jį paėmiau tik dėl to, kad pasakyčiau, kad čia tikrai ne krepšininkas, nes žmonės dažnai, jeigu pamato kažkokią panašią pavardę, pas valstiečius buvo tokie Miliūtė, Rūta Miliūtė, kurie kiti supainioja su Rita Miliūtė ir čia jau antra kadencija viena ant to supainiojimo jinai yra Seimo narė. Tai čia žinokit, Giedrius Gustas iš Regionų partijos, tai tikrai ne tas buvęs krepšininkas. O be to Giedriui Gustui aš vis dar net leidžiu už tą jo blogą žaidimą su Žalgiriu.
Na ir vienintelis turbūt žmogus, kuris ar mano akim yra dar kažkiek yra padoresnis, aš man teko su jo truputėlį labai nedaug, bet teko susidurti, tai yra Ričardas Lekavičius, 45 sąrašo numeris. Jis, aišku, irgi pakeitė trys partijas labai greitai, nuo 19 metais buvo valstiečiuose, po to 19-21 darbo partija, po to nuo 22 iki dabar regionų partijos narys. Dėl ko aš jam duodu tokį nedidelį vasą, nu, jis pas mane Facebook'o drauguose, bent jau buvo, netikrinu, ar dabar yra. Ir jis, nu, bent jau, kai buvo tas kovidinis periodas, jis gana nu, drastiškai pasisakė prieš tos ribojimus, jis dalyvaudo tose protestuose, čia šeimų sąjūdžio ir taip toliau, ir nu, bent jau atrodė mūsų pusė tuo metu, kai vyko tas karantinas. Kaip yra realiai su juo, aš tikrųjų nežinau, bet nu, tokį nediduką avansą galiu duoti vieninteliam iš šito sąrašo, vieninteliam žmogui. Nes stengiuosi visą laiką rasti bent vieną žmogų, kur, ne, jeigu kažkas iš mūsų čia, kurie žiūri, balsuos už šitą partiją, kad to yra bent jau kažką galima galbūt pareitinguoti. Šiaip visa ta pati partija yra, kaip ir minėjau, visiškai apie nieką ir jų programa irgi daugiau mažiau yra apie nieką. Štai ir perikime prie jų programos apžvalgos. Lietuvos regionų partija, tvirtas pasirinkimas. Čia yra jų toks šūkis, obalsis. Esame tvira ir drąsiai veiklių žmonių partija. Tokie kaip ir jūs, dauguma darbščių Lietuvos rinkėjai svajojančių gyventi taikioje, teisingoje, klestinčioje šalyje. Atkūrus nepriklausomą Lietuvos valstybę, nuveiktas didelis darbas, grįžtant į Europos ir pasaulio tautų bendryje. Toks jausmas, kad tarybiniais metais mes kažkaip dingom iš Europos žemėlapio. Mes vis tiek buvome Europos dalis, tiesiog kad buvome Tarybų sąjungos bendros tenginė dalis. Lygiai dabar, kaip mes esame Europos sąjungos bendra dalis, bet vis tiek mes esame Europa. Čia toks biškiai irgi žaidimas toksai. Toliau, tapome visi teisės Europos sąjungos ir NATO nariais. Tačiau dėl nemokšiškos ir arogantiškos valdžios daug praradome, beveik milijonas mūsų tautiečių išvyko svetur, sumažėjo gimstamumas, parama šeimai ir senoliams, pradėjo aukti skirtumai tarp šalies regionų, rūpėsi švietimui, sveikatos apsaugai, nustelbė bergždžių reformų bruzdesys, tapome nykstančią tautą, taikstyti su tuo mes nesutinkame, reikalausime auditų ir kaltųjų atsakomybės. Savo priešais mes skelbėme korupciją, žmonių susipriešinimą ir biurokratiją, kviečiame Lietuvos rinkėjus balsuoti už tuos, kuriems visų pirma rūpi žmonės ir jų gyvenimo kokybė. Štai pusė vietos, kurie galėtų dėstyti programą, jie išdėsto, na, tokius, na, kaip ir teiginius, kad yra va, tokia padėtis negera, čia mes palaikome už tai, kas gera, prieš visą tai, kas bloga, ir nieko konkretaus. Čia visą tai galima to sudėti savo rinkiminiuose leidiniuose, kad žmonės galėtų tam plačiau pasiskaityti, bet čia, kur yra limituota vieta būtent paskelti savo rinkiminę programą, aiškių siekius, aiškiai, ką tu darysi, jau užsiema beletristika. Čia beje dauguma judėjimų tuo užsiima. Mūsų tikslai yra gerinti sąlygas kiekvieno žmogaus darbui ir kūrybai, saugoti jo rūmą ir siekį tobulėti, ginti žmogaus teisės ir laisvės, šeimą ir jos vertybės. Nu irgi, nu visi sutinka, labai puiku, bet kas, ką, apie ką tai? Toliau, spręsti problemą sveikato švietimo mokesčių sistemose, socialinių paslaugų ir išmokų sektoriuje, kultūros ar kitose srityse. Vėlgi, viskas gražu ir puiku, visi palaikom, bet apie ką čia šnekamės. Toliau, sudaryti palankias sąlygas visų šalių, regionų, savivaldybių savarankiškumui. Kaip? A ką jis turi tą omenyje? Koks tas savarankiškumas? Kokie įstatymo aktai bus išleisti? Kokiu būdu jie taps savarankiškesni regionai? Toliau puoselėti tautiškumo, kultūrą, tradiciją, siekiant kiekvienos mes brandos ir pagarbos bendrašmogiškos vertybės. Vėl apie nieką sakinys. Puikus sakinys, gražus, nu visi pritariam, bet apie ką čia kalbam? Toliau siekti vienybės tautoje ir santaikos valstybėje bei pasaulyje stiprinant šalies gynybą naudingą Lietuvai ir su mūsų sąjungininkai bendradarbiaujant NATO ir Europos sąjungą. Nu tai čia be abejo, tu turi būtinai mantrą pasakyti tam, kad tu būtum legitimus politinis judėjimas. Tu be abejo už visą tai, kas yra dabar egzistuoja, už dabartinę santvarką, bet kadangi jie dar vis dar pasitaiko tam tikrų netobulumų, tai mes ateinam patobulinti tam tikras dalykėlius, žinai, patvarkyti. Na, deklaruosime, kad tvarkysime. Mes pasirengę pakeisti šią susikompromitavusią valdžią ir kviečiame balsuoti už mus. Duodame garbės pažadą apie darbą, priimamus sprendimus, jų poveikį. Žinosite viską. Detaliai partijos programa regionupartija.lt. Čia beje vienintelis geras dalykas, ką jie padarė. Tie nurodė, kad detalesnė tą partijos programą rasite nuėję tokią ir tokią svetainę. Dauguma judėjimo apie tai irgi pamiršta tokius dalykus padaryti. Vėl beletristika apie nieką. Žadom tai, kas gera ir gražu, ir kovostume prieš tai, kas mums nepatinka. Bet kokie bus konkretūs sprendimai, kokie mokesčiai pasiūlymai bus, kokia apskritai politika bus vykdoma, taigi galima visą tai suminėti, vietos yra pakankamai.
norime rasti tokių pinigų, prašysim. Neskirsime daugiau tai Ukrainai jokių pinigų, už tai mes atkovosim 500 milijonų eurų kiekvienais metais. Norim dar daugiau pinigų, gerai mažinam tą vadinamą į gynybos biudžetą, kuris jau dabar siekia virš 2 milijardų eurų, praukime per pus, štai dar 1 milijardą. Žiūrėkit, aš jau 1,5 milijardo eurų kiekvienais metais aš jums radau pinigų, kurias galima paskirstyti švietimui, kultūrai, sveikatos apsaugai, pensijoms ir biudžetininkų algams, algoms, kurių mažos algos, tarkim, bibliotekininkų, ten slaugių ar dar kažko. Aš jau radau pinigus, jau dabar. Aš jau galiu konkrečiai pasakyti, iš kur paimti pinigus ir kur skirti. Aš galiu pasakyti, kad davai nacionalizuojam visus antros pakopos pensijų fondus ir automatiškai mes į sodrą turim daug pinigų, automatiškai pensininkams kyla pensijos. Va, yra ir paprasti sprendimai. Bet jie tų sprendimų nesiūlys, nes jie bijo, nes jie žino, kad jie užkliūdys labai įtakingas jėgas, kad jie gaus spaudimą per tą vadinamąją mediją, todėl visą laiką trizena ir myžena ir visokias nesąmonės šneka. Beveik visi judėjimai tokia pseudo politika užsiminėja. Todėl net iš tikrųjų ganėtinį britkų žiūrėti, kai jie kažkokius lankstinukus pasiėmė, ten dalina, mano namus irgi atėjo lankstinukas su Pinsko vienas veidu, sunta mėlyna jų spalvelė, mes už visą tai, kas gera, prieš visą tai, kas bloga. Ir nieko konkretaus. Šiaip beje dar didelį klaidą padarė tai, kad prezidento rinkimuose neįstatė savo kandidato, aš jau vietoj būčiau statęs tą Živilę Pinskuvienę, jinai moka save pateikti, jinai moka žmonėms patikti, jie galėjo tikrai laimėti žmonių simpatiją, jeigu išeitų, jinai tokia kaip ir taikinga moteris, na, Teresė išeitų, jinai tokia, žinai, dar normaliai atrodo kaip moteris, viską, ir jinai galėjo tą partiją išpopuliarinti, bet vietoj to, ką jie pasirinko, jie nubėgo į Nausėdos komandą, Živilė Pinskuvienė už Nausėdos nugaros sėdėjo tenai su palaikymo vėliavėlėmis, vietoj to, kad jie taptų normali politinė jėga, susismulkino iki tai, kad gautų galbūt kažkokio prezidentinių malonių. Vietoj to rimtos ambicijos, vietoj rimtos programos, vietoj to, kad augintų savo kadrus, jie užsiema tokių trupinių lėsimų iš atkištos rankelės. Todėl akivaizdu, kad šita partija yra apie nieką, apie tai, kad saujelį biurokratai nori susikurti savo darbo vietas. Beje, aišku, čia ir dauguma tokių partijų irgi yra, bet kitos bent jau kažkokį veidą savo turi, o šitie net ir veido savo neturi. Šitas pats nacionalinis susivienimas, kurį kritikuoju, nors jinai daug kas tikrai nepalaiko ir jinai šalyka gali būti partija, bet jinai bent jau turi savo veidą. Tu bent jau žinai, kas jie tokie. O šitie nieko nežinai. Ta prasme, kur vėjas papūstė, nei ir bus. Jeigu jie gaus tam tikrą postų, gaus kažkokių galimybių savo įdarbinti savo žmonės, tai jiems ir bus gerai. Jie priims bendrą politiką, kuriems padiktos iš Briuselio ir Vašingtono, Tel Avivo ar dar kažkur tai. Partija apie nieką. Tai tiek dabar šitą apžvalgos apie Lietuvos regionų partiją, na, o kita bus tikriausiai labai daug įdomesnė Lietuvos valstiečių žaliųjų partija, sąjunga tiksliau, kuriam žvelgsiu kitame vaizdo įraše ir draugai susitiksime netrukus. Iki!